chemijos virtualų renginį, tarp mokytojų mokomo dalyko pedagogiką, dailės pedagogiką, kur kalbėsime būtent apie šią studijų programą, kuri yra vykdoma Vilniuje. Manau, kad šią programą pristatys tiek dabartinio pirmo kurso studentai, tiek absolventai, kurie baigė Lietuvos edukologijos universitetą, dėstytojai, kurie dirba šioje studijų programą. Kas, jeigu turite klausimą, visada galite pokalbių lange rašyti klausimą arba pakelti virtualią ranką įsitraukti diskusiją. Tai prašyčiau, kas gali mikrofonų savo įsijungti. Ir tik tai kalbant įsitraukti, būtų taisyklė, nes aidas girdisi. Tai norėčiau pristatyti pirmąją pranešėja, tai pirmo kurso studentė Margarita, kuri pasidalins savo patirtimi, kaip pati susidomėjo šią studijų programą ir kaip atkeliavo. Tai Margarita, prašau. Ačiū, Nerijau. Sveiki, mano vardas Margarita. Aš esu pirmo kurse, čia dabar antras semestras. Kaip galit turbūt atspėti, aš atėjau čia ne iš karto po mokyklos. Prieš tai buvo gan ilgas kelias apsisprendimo. Aš anksčiau studijavau dailės akademijoje, bet ten aš nutraukiau studijas. Ir po kažkiek laiko pradėjau draugams vesti tokius piešimo užsiėmimus. Tokios labiau žaismingus, kūrybingumo lavinimo, tuomet susidariau su didelė bėda. Aš tų visokių žinių galvoje turiu daug, ten yra chaosas, visokios priemonės, visokios technikos, visko daug, viskas įdomu, norisi to pasidalinti. Bet kaip tą padaryti, vat šito aš nežinau. Tai aš atėjau į VDU švietimo akademiją dailės pedagogiką tam, kad išmokčiau mokyti ir tas žinias perteikti. Nes, man atrodo, čia yra vienintelis prasmingas dalykas. Visokių gražių dalykų pridaro, prigamina, prikuria ir be manęs. Bet to informacijos kokybiško pateikimo virtualioje erdvėje ir šiaip bendrai aš tikrai pasigendu. Tai čia buvo mano priežastis, kodėl aš sugalvojau studijuoti dailės pedagogiką. Dar tikriausia mane draugai paskatino rinktis būtent VDU, nes turėjau tam tikrų draugų, kurie čia dirbo. Tai kažkaip patarė būtent čia ieškoti. Toliau, kas man patinka. Iš tikrųjų, čia buvo ir iššūkių visokių, ir aš labai bijojau tų pradžioje užduočių. Bet man labai patiko, kad užduotis tos kūrybinės pirmo semestro, jos buvo labai user-friendly, labai draugiškos. Nes ten, kur aš mokiausi prieš tai, buvo pateikiama ta sausa teorija, buvo panašu kaip kokia, nežinau, matematika, tu turi daryti užduotis taip ir kitaip, va, tam yra pavyzdžiai, mums skatino kūrybingumą ir stengiasi mūsų atpalaiduoti tą tokią kūrybą pateikti kaip žaismingumą, kad nebijokit, galit žaisti su tais dažais, jums dabar už blogai atliktą užduotį puolų niekas neparašys. Ir tuo pačiu buvo pateikiamos visos vizualinės raiškos tos priemonės, su jomis supažindinama su įvairiomis technikomis ir su ta kalba, kaip būna raidės ir žodžiai normalios kalbos žmonių. Taip, dailininkai turi savo kalbą, kuri susideda iš linijų, potėpių, spalvų, taškų, visokios ritmikos. Tai per mano kursą mus
pažindino su tą dailininko abecėlę, o dabar antrame pirmo kurso semestre mes jau mokomės pamatyti, išvelgti, pritaikyti tas visas raidytes, surinkti žodelius ir sakinius iš to. Mes turime specialybinių dalykų tris labai fantastiškus dėstytojus. Čia dabar aš galbūt per daug gėduosiu, kokie jie yra geri. Ir jie yra visi labai skirtingi. Tai iš vienų gaunam labai daug empatijos, iš kitų techninių žinių, o treti dėsto tokį kūrybinį požiūrį, tokį labai žaismingą. Dar VDU yra labai geras dalykas, kad tu gali pasirinkti nespecialybinius dalykus. Čia reiškia, kad jeigu tau kažkokios rytis gyvenime šiaip yra įdomios, arba menai, arba kažkokie mokslai, yra keturi sąrašai, iš kurių tu gali pasirinkti, kas tau yra įdomu. Jeigu įdomu socialiniai mokslai, tai ten yra visas sąrašas, gali rinktis psichologijų, gali rinktis sociologijos, ar aš jau dabar visko neatsimenu, bet tai yra tikrai labai labai gerai, nesi priverstas eiti kartu į kažkokias programas su kitais studentais, bet gali pasirinkti, kas tau būtent yra įdomu. Buvo įdomu teatras ir aš labai džiaugiuosi, kad tą teatrą pasirinkau. Tikrai labai praturtino. Ką aš dar pamiršau pasakyti? Pamiršau pasakyti, kad VDU yra dar galimybės konsultuoti su psichologais, jeigu tau yra šiaip liūdna ir arba su studijomis jos kelia kokį nors ypatingą stresą. Aš manau, čia yra ypatingai geras dalykas, kai aš anksčiau studijavau prieš daug metų, tai tokių galimybių nebūdė, bet aš tą galimybę pasinaudojau ir labai labai to džiaugiuosi. Tas labai padeda prioritetus susistatyti, kas tau yra svarbu, kas galbūt nelabai. Tai čia aš jau visą savo laiką iškalbėjau, ar dar ne? Ai, dar pamiršau labai gerą dalyką pasakyti. Jis irgi yra labai svarbus ir padeda geriau mokytis. Ir man buvo labai tikėtas. Sausio mėnesį, jeigu tau gerai išlaikai sesiją, būna atostogų. Jeigu nelabai gerai, tai vyksta perveikimai, bet jeigu gerai, tai tu visą mėnesį gali ilsėtis prieš tai, kad prieš tai įsitempęs mokėsi, tai dabar gali ilsėtis. Ir dar man visai patinka, kaip sudėliotas mokymosi procesas. Labai aiškiai yra atskirta, kokiem atsiskaitėmėm kokios temos. Tai ir kad iki kalėdų mes egzaminus išlaikom ir paprastai jau per šventes pirmo pusmečio galim džiaugtis. Kaip universiteto studentai, kiek žinau, tai mokosi per kalėdas ir naujosios metus. Gal dabar aš viską papasakojau, jeigu kas nors kokią nors temą primintų arba užduotų klausimą, gal aš kažką svarbaus pamiršau, tai aš būčiau labai dėkinga. Dėkui, Margarita, už patirtį. Ar yra klausimų? Galbūt, jeigu atsiras klausimų, tai dėkui, norėčiau, kad kita savo patirtimi pasidalintų Margaritos kolegė Teresė, kur tu lytė. Tai Teresė, kaip pati atkeliavote į šią studijų programą? Galbūt kažką naują, kažką gal kitko papasakosiu, negu Margarita, kad kas, ką jūs atradote pati? Tai iš tikrųjų mano kelias iki studijų šiek tiek panašus kaip Margaritos, net nesitikėjau, kad tai bus, nes aš jau irgi prieš tai esu baigus universitetą, taipogi vadovu, tačiau aš su savo specialybe visai nieko nesiejau dėl to, nes aš kai baigiau universitetą, dar buvau pakankamai jauna
Ir aš nežinau, ko aš noriu iš savo gyvenimo. Ir man gavosi taip, kad aš baigiau universitetą tik tai dėl diplomo. Tada buvo kelių metų pertrauka, dirbau įvairius darbus, ieškojau savęs. Ir tuose ieškojimuose aš supratau, kad aš nenoriu taip visą laiką dirbti tokių pavienių darbų, kaip ten, tarkim, padavėja ar dar kažkas panašaus. Todėl po truputį pradėjau galvoti, kad galbūt reikėtų pasibaigti kažkokias jau normalias studijas. Ir taip aš atsiradau vadovu dailės pedagogikoje. O kodėl aš pedagogiką ir kodėl dailės pasirinkau, tai dėl to, nes aš planuoju būti mokytoja, labai mėgstu mokinti žmonės ir pedagogiką apskritai matau kaip labai prasmingą specialybę ir vieną tokią kaip iš saviraiškos priemonių, gal netgi pasakyti, dėl to, nes tu savo patirtį perteiki kitiems žmonėms, kitiems augantiems žmonėms, todėl pedagogika tikrai yra labai rekomenduotinas dalykas. Ir ką aš veikiu vadovu, tai, nu, ką dar papildomai veikiu vadovu, tai lankau chorą, pas švietimo akademijoje yra ansamblis Šviesa, ir jame galima lankyti porinius tautinius šokius, galima groti instrumentą, jeigu kažkokį instrumentą esi baigęs, arba galima lankyti chorą. Tai aš chorą pradėjau lankyti visiškai nemokantį dainuoti ir dabar šiek tiek moku dainuoti. Ir šiaip yra labai smagi ta choro patirtis, nes mes keliaujam po koncertus visokius. Ir jeigu žmogus apskritai mėgsti dainuoti, tai tokia labai faina patirtis, nes išmokina tave kaip ir namų sąlygom dainuoti, nu, ta prasme, tu lankydamas chorą išmoksti namie gražiau dainuoti, sau tenki malonumą gražiau dainuodamas. Ir labai geras socializavimosi būdas lankyti chorą. Ir dar taip pat esu padariusi šiek tiek skaidrių, tai aš galbūt pasidalinsiu ekranu, jeigu tai įmanoma. Ir parodysiu, ką mes veikiame per studijas. Matote ekraną? Matom. Labai gerai. Tai žodžiu, mes vadovu, ką veikiam, aš kaip visiškai nemokanti piešti, ne tai, kad nemokanti, bet visiškai nebaigus jokių meninių mokslų, jokios ten dailės mokyklos nelankius ir panašiai, tai aš labai ilgą laiką bijojau pradėti kažką su piešimu, nes aš galvojau, kad aš tiesiog nemoku piešti, ką aš eisiu mokinsiuosi, jeigu aš nieko nemoku. Bet pas mus labai yra gerai tai, kad visko absoliučiai išmoko, netgi jeigu žmogus nėra visai prie piešimo prisilietęs. Todėl, nes mes liečiam ir akademinį piešimą, mes va, kaip tik šį pusmetį pradėjom akademinį piešimą, tai čia yra pirmieji mano akademinio piešimo darbai. Tuomet jie turim ir visokių laisvų temų, galime realiai piešti, ką mes norime. Tai čia yra mano įvairūs eskizavimai. Taip pat ir įvairios meninės raiškos priemonės. Jeigu, tarkim, esat labiau grafikas ar labiau tapytojas, tai dėstytojai tikrai nesupyks dėl to, kad jūs daugiau tapot ar daugiau pieštukų kažką štrikuojat ar netgi ir kompiuteriu, jeigu piešiat, tai dėstytojai tik tai skatina tai, nes kuo įvairesni darbai, tuo visiems yra geriau, nes iš to mes galim pasisemti daugiau patirties. Nes, tarkim, pas mus grupėje irgi yra merginos, kurios mėgsta ir iliustracijas daryti, ir tikrai dėstytojai dėl to nepyksta, nes, nu, kadangi būsim dailės mokytojai, tai reikėtų įvairiomis technikomis mokėti piešti, bet jeigu supranti gerai vieną techniką, tai išmoksi ir kitų technikų. Tai vat prie peizažų visokių prisiliečiam, tradicinių iliustracijų, akvarelio mokinomės piešti, tapyti, prie faktūros, įvairių laisvų potėpių darom, mokinomės kaip pateikti meną ir abstrakčiai.
ir ne tik tai per tapybą, bet gal tapybą sujungti ten, tarkim, su kokiais faktūriniais dalykais ar ten kelias technikas maišyti. Taip pat ir tokius kaip 3D dalykus darom, tai čia yra mano darytas asambležas. Ir metų gale, ne metų gale, bet mūsų koliokimai ir egzaminai dažniausiai vyksta kaip parodos. Pasidarom tai, ką esam nuveikę per tam tikrą laiką ir pasidarom peržiūrą. Tai čia yra mano galutinė peržiūra, jau egzamininė peržiūra, kai jau viską sudėjau ir va taip va ten toliau matot, yra kolegės darbai sudėti. Taip pat pasidarom peržiūrą ir paskui visi labai draugiškai pabendraujam, pasidalinam savo patirtim ir išmokstam vis naujų ir naujų dalykų. Ir vat viskas. Tai gal iš mano pusės tiek, nežinau, galbūt kažkas turit klausimų, papildymų. Labai įdomi patirtis irgi kažkaip taip sutapo. Patarimas būsimam studentui, kuris galbūt abejoja, ar rinktis specialybę, ne, ką patartumėte? Patarčiau, iš tikrųjų, jeigu tikrai studentas nežino, ką jisai nori veikti gyvenime, patarčiau padaryti gyvenime pertrauką ir įgyti įvairios patirties, tuomet aiškiau pasidaro, ko tu galbūt nori, nes baigęs mokyklą žmogus, jisai yra labai jaunus iš tikrųjų ir tikrai ne kiekvienas žino, kokį jisai gyvenimo kelią nori pasirinkti. Todėl patarčiau nepasiduoti tėvų spaudimui studijuoti, jeigu nesi tikras, ką tu nori studijuoti, o tiesiog ieškoti savęs, nes galiausiai, paieškodamas savo kelio, tu jį atrasi. Puikus patarimas. Tai būtų klausimų. Jeigu ne, tai tada kviesime pasidalinti jau iš kitos ryties, iš absolvento pusės, tai norėčiau pristatyti absolventą, dailininką, tapytoją Andrių, kuris pasidalins, ką jis gavo studijų metu ir kaip praverčia tolimesniam profesiniam kelyje. Sveiki, ar gerai girdisi? Girdisi. Tai aš skirtingai negu kolegės įstojau iš karto po mokyklos ir pradžioje man nebuvo tokio kaip suvokimo, kad aš būsiu dailės mokytojas ar kažką su pedagogika, bet tiesiog norėjau būti tapytoju. Tai įstojau ir labiausiai toks atrodo, kaip sausa kempinė, tu renki informaciją, viską priėmė labai taip godžiai, gal iš kiekvieno dėstytojo bandai ištraukti vis kažko tau naudingą informaciją. Ir galbūt mokymosi metu ten ir nelabai tu ją panaudoji ar kažkaip, bet vėliau ir dabar, vat, kaip pats jau mokau, tai kažkaip išlenda ta visa informacija ar kažkokie patarimai ir visą laiką atsimeni, kas juos pasakė. Ar tai buvo Giedrė Riškutė ar Linas Lensbergis. Ir netgi atrodo, kad vos ne frazėm tom pačiom išlenda iš tavęs. Tai va, toks patarimas, kad jeigu jau įstojo, tai reikėtų tą visą klausykitės ir viską semkit į save, va, kaip kempinės tuščios. Nes tai pravers ir tai tiesiog yra kaip ir žodis tas patarimas iš lūpų į lūpas. Kitom kartom aš taip galvoju. Tai vat, o baigiau aš dar buvo ne VDU, o dar VPU, tai 2005 berods. Tai va, ir tada baigęs, aš ne iš karto pradėjau mokytojauti, o gan ilgai dirbau visokiausius darbus ir sandėlį, fizinį krūvį tokį turėjau ir šiaip darbai su reklamos dizainu gamybai, kol galiausiai nusprendžiau būti vien tik tapytojas. Tai vat, mečiau visus darbus ir pasilikau vien tik su tapyba,
Ir vėliau tik man kažkaip taip, vienas pasiūlymas pamokyti, o kitas. Ir aš kažkaip taip, nemokėdamas pasakyti ne, pasakiau taip visur. Ir va, dabar užsiemu to, kad mokytojauju tai vienoj vietoj, tai kitoj. Ir galbūt tas yra ir gerai, nes jeigu tu tik baigęs ir iš karto eini mokytojauti, galbūt nėra tos patirties, aš taip pagal save galvoju, nes aš neturėjau ką duoti vaikams ar ten paaugliams, neturi to tokio bagažo, kažkokio patarimų, kažkokiu tuščiai kalbėti, tai irgi nu, nelabai, o po kurio laiko tu vis tiek dirbi su ta technika, dirbi su piešimu, su tapyba. Ir tu savaime jau žinai, kas kaip vyksta ir tada gali pritaikyti tuos jau tau duotus patarimus dėstytojui. Ir tai yra tiesiog viskas susiveda jau į vieną ir tu esi savim pasitikintis ir tada jau lengviau yra ir perduota informacija kitiems. Tai va, tai aš irgi čia esu pasiruošęs apie savo kūrybą gal parodyti, kad pedagogika baigus galima nebūtinai būti mokytoju, galima ir būti tapytoju, laisvų menininku, rengti parodas ir užsispyrus siekti kažkokio užsibrėžto tikslo. Tai va šiek tiek parodysiu. Čia ta strėlytė, ne, reikės paskui. Taip, strėlytę paspauskit, tai tada leis dalintis jums. Tai va, tai paskutinės mano tokios temos yra apie stoties rajoną, nes aš pats ir gyvenu jame, tai daugiau apie tai, apie save, koks aš esu tam stoties rajone, kokie nuotykiai ir šiaip tokie vat pamąstymai. Aš čia pasijungsiu. Ar matosi kas nors? Matosi tik mažesnių formatų, tai jūs galite paspausti, nu, padidinti, tam nežinau, nuotrauką atversti. Nes man, arba, dabar matosi? Mes matom jūsų atidarytą folderį. Tai jūs tada, nu, paspausit ant nuotraukos, turėtų padidėti. Nes aš tai jau matau didelį. Palaukit. Ar kiti mato didelį ar mažesnį? Matom folderį su mažom nuotraukytam. Gal tu tada, Andriu, pavažiuok į apačią, nes šiaip mes matom tavo paveikslus. Didelės nuotraukytės. Aš noriu tik pasakyti apie Andriu, kad tai yra kylanti mūsų žvaigždė tapybos srityje. Dabar jo kūryba įvertinta valstybinė stipendija ir jis tai dar geriau ir daugiau tapys. Didelė garbė universitetui. Stengsis tapyti. Tai va, čia apie stoties rajoną, tada aš kaip kūrybą savo galvojau, ką man kurti ir ties kurią veiklą, nes tiek visko yra daug ir tu negali visko blaškytis, viską tapyti iš eilės. Tai aš tiesiog nusprendžiau susiskirsti tokią, kaip muzikinę grupę, turi studijinius darbus, turi akustinius albumus, turi kažkokius bendrus su kažkuo, tai vat mano tokie yra studijiniai, tai yra apie stotį, tada yra kita tema tokie aktai ir peizažai, galbūt tokie abstraktus, tai vat yra
aktų, peizažų, dangaus, tokie vat. Ir tada yra plenerai, kuriuose aš dalyvauju vasarą vienas, išvažiuoju į Pabradę ir ten tiesiog tokius vat, ai čia daugiau neįdėjau, bet nu, tiesiog gamtos vaizdelius grinai, kad prasiblaškyt, parelaksuot. Ir tada turiu bendrus darbus, tai esu įkūręs su Inga Mrazauskaitė Synthesis Gang, tokia grupuotė tapytojų. Ir ne vien tapytojų, yra ir fotografas. Tai mes užsiemam tokią bendrą veiklą. Tai vat nuotraukos su tapyba, tapyba ir kito žmogaus tapyba, tokia vat sintezė vyksta. Ir turėjom atidarymą čia neseniai, gruodžio 17 berods. Tai vat, tai tokie. Klausimas, šiek tiek apie tą stoties rajoną. Kodėl stoties rajonas ir ką tokią rekomenduotum mums visiems pamatyti? Stoties rajonas, nes aš čia šitam rajone gyvenu dabar jau kokius 10 metų. Ir o ką pamatyti, tai nežinau, viskas labai sparčiai keičiasi, tai tiesiog atvažiuoti ir praleisti dieną, pasivaikščioti, manau, jau nėra taip baisu, kai būdavo, kai aš studijavau, tai buvo baisu Švento Stepono gatve praeiti, nes galėjo arba gauti į galvą, arba, nežinau, ko nors netekti. Dabar yra viskas susitvarkę ir yra linksmi, geri žmonės, sveikinasi visur. Tie kažkaip į paraštės išėjo visi blogi žmonės. Čia, kad irgi negazintume studento tipryto, nes aš pats gyvenu tam rajone ir tikrai viskas gražu ir tvarkingai, labai faina, kad tiek pastatai, tiek erdvės kalba už save, nes ypatingai ten, kur yra sodų gatvė, buvę žydų prabangus namai, tai jeigu jie įsileiptinė, tu pamatytume visas tos grožybės, arba būtų atsiveria, kur irgi yra freskos išlikusios, da paauksuotas, tikrai smagu, kad taip yra. Gal yra klausimų iš šalies? Jeigu nėra klausimų, tai tada dėkui, gal bus eigoje, tai tada norėčiau pakviesti kolegę, irgi absolventę, nematau, Erika, kuri pasidalins savo patirtimi. Taip, sveiki visi. Aš lygiai taip pat kaip ir Andrius atėjau po mokyklos ir gal labiau dėl to, kad norėjau kurti, norėjau tapyti, o apie mokytojo darbą labai stipriai ir negalvoju. Aš šiaip esu labiau žinomas slapyvardžiu Ajitė, esu irgi baigusi dar VPU, tuo metu vadinosi dailės ir technologijų magistrą. Esu labiau dailininkė, organizuojant irgi personalinės parodas, dalyvauju ir tarptautinėse parodose užsienyje. Kaip aš sakau, pati mano darbai yra apkeliavę daugiau negu aš pati. Tai ir Indija, Italija, Australija, Amerika, Vokietija ir daug kitų šalių. Su laiku kažkaip į gyvenimą atėjo pas mane irgi dailė ir mokytojavimas. Galbūt ne tiek dažnai, nes šiaip dirbo darbą visai kitą. Bet siekiu, kad kūryba taptų vieninteliu mano darbu gyvenime. Tai vedu irgi dailę vaikų dienos centre arba kitose vietose. Taip pat vedu kūrybinės dirbtuves suaugusiems. Sudarau pati programas, pasirenku temas, pasirenku tapybos technikas. Taip mes mokomės tapybos ir tuo pačiu fantastiškai leidžiame laiką kartu. Daug bendraujame, daliname savo gyvenimu, tikslais ir pasiekimais. Tai rodo, kad esu tokia nestandartiška mokytoja, galbūt galėčiau pasakyti apie save, kad esu laisva. Derinu visas gautas žinias su savo kūrybiškumu ir tuo, kaip aš suprantu mokytoją. Nes mano nuomonė mokytojas yra daug daugiau nei tik tai sausas teorinis mokytojas ir tikrai neturėtų būti tik sausas teorinis mokytojas.
Mes esame vienas kitam ir draugai, ir paguoda, ir psichologai, ir juoko partneriai, ir panašiai. Tai manau, kad mokyklos ir visur kitur turėtų būti tik tokie žmonės. Ir labai džiugu, kad tikrai ir girdžiu, ir matau, kad mokymasis tampa kitoks ir daug šiuolaikiškesnis. Siūlyčiau galbūt pagalvoti, kas jaučia norą mokytis, kam yra įdomu mokyti, dalintis, kam patinka bendrauti, padėti vienas kitam ar ne, kurti, kam patinka pažinti žmonės. Tai manau, kad šita specialybė būtent ir yra skirta tau. Ir nes tu ne tik mokysi su laiku ar ne, bet ir pats visą laiką mokysis ir iš savo mokinių, ir iš aplinkos. Tai yra viso gyvenimo procesas ir tai mane žavi labai labai, nes aš mėgstu mokytis. Ir lygiai taip pat kaip ir Andrius siūlau studijų pasimti viską ir kuo daugiau. Žodžiu, naudokis progą, kol esi studentas, nes gali gauti tikrai be galo daug. Yra fantastiški dėstytojai, žinios ir apskritai šitas laikas yra labai unikalus. Kas man patiko labiausiai, kad čia yra kitaip nei dailės akademijai, nes tu turėsi progą prisiliesti ir išmokti ne tik tapybos, bet ir grafikos, piešimo, kompozicijos, dizaino, lipdybos ir daug kitų dalykų. Kas man buvo irgi be galo įdomu, nes aš buvau piešusi, tapusi, man labai patikdavo keramika, bet čia pažinau ir daug kitų ir technikų, ir sričių, tai labai žavu jas išbandyti ir atsirinkti, ar ne, kas tau galbūt atrasi kažką naujo ir visada galėsi pritaikyti gyvenime. Tai papildysi savo žinias ir kompetencijas, tai 100%. Po studijų man lygiai taip pat praverčia žinios palaipsniui savo gyvenimą, ar ne, kažkaip tai susidėlioji. Ne tik specialybės, bet ir dabar, kuriant paveikslus, organizuojant ir kuruojant parodas, kūrybinės edukacijos dirbtuves. O kas yra fantastiška, kad mes iki šiol bendraujame ir draugaujame su dėstytojais ir su Giedre ir Iškute labai artimai ir labai džiaugiuosi tokia nuostabia draugystė ir kad tas ryšys išliko. Tai siūlau semtis tikrai iš dėstytojų viską, visko drąsiai klauskite, mokykitės ir mėgaukitės šiuo gyvenimo etapu. Jis yra žavus, manau, visom prasmėm. O pabaigai siūlau tiesiog ramiai pagalvoti, ką jūs šiandien išgirdote ar ne, skirti laiko sau ir tiesiog nuoširdžiai sau atsakyti, ką tu mėgsti veikti labiausiai. Ar tu įsivaizduoji save šioje specialybėje? Ir atkreipti dėmesį, ką jauti tuo metu, kai apie tai galvoji. Ar jauti šilumą, ramybę, smalsumą, tai ir yra tavo kelias. Nes mokytojas tai visų pirma yra mokytojas širdyje. Jeigu tu nori padėti kitiems skristi, tai manau, kad gali drąsiai jungtis čia. O jeigu turėsite klausimų, tai mielai atsakyčiau ir šiandien, ir tuo pačiu galite mane susirasti socialiniuose tinkluose, tikrai mielai patarsiu ir pabendrausiu. Tai tiek, ačiū labai visiems. Ačiū Erika ir Andrius turi klausimą. Labiau ne klausimas, o tiesiog užsiminė apie skirtumus dailės akademijos ir pedagoginio. Tai pas mane toks skirtumas yra, kad tu iš pedagoginio gali išeiti nesulaužytas ir nepakeistas, kaip kūrėjas galbūt. Ta prasme, tau nieks neprikiš savo stiliaus, nebandys perlaužt, kad tapyk ne taip, o tapyk kaip aš tapau. Kaip būna akademijose, girdėjau, tai pedagoginiam visai kitaip, tu esi nukreipiamas labiau tinkama linkme su patarimais, o ne laužimais ir perlaužimais, perauklėjimais. O labiausiai vat, patiko, tai ko gero praktikos laikas, kai buvom išvykę porai savaičių, man atrodo, toks pleneras buvo superinis, mes ten gyvenom ir nežinau, ar dabar vyksta, bet buvo tiesiog ten daugiausia galbūt iš vis per visus mokslo metus gavai žinių, nes ir tapai vietoj, ir patarimai, ir buvo tiesiog tobula. Tai
reikėtų tokių kasmet, kiekvieną kursą, o ne vieną kartą, gal 4 metus. Ten pats tas vat, žinių bagažas, man atrodo. Tai va tiek papildyti norėjau. Visiškai pritariu ir labai geri pastebėjimai. Mane vat, būtent tas irgi sužavėjo, kaip minėjau, kad tikrai yra fantastiški santykiai ir šiaip žavu, kad bendravom iki šiol ir tikrai niekas nelaužo, yra laisvės, yra patarimų, yra toks išvalnus nukreipimas ir kad tu gali prisiliesti ne tik prie tapybos arba ne tik prie piešimo, bet ir prie daugelio dalykų, tai tikrai yra labai didžiulis pliusas. Aš kaip studijavau dailės akademijoje, tikrai noriu pritarti ir tikrai tą dalyką pastebė pati, tenai iš tavęs bando padaryti kūrėją, kad darytum tai, ką reikia, labai labai paaiškina, ką reikia. O VDU čia suteikia žinias, parodo įvairovę, kokią tu gali taikyti, bet tuo pačiu ir padeda susirasti save pačiam, atrasti tas temas, kur tau patinka ir nieko neprimeta, į jokią pusę švelniai nestumdo, nebent į tave patį, kad atrastum ir atsiskleistum. Šitas dalykas man turbūt labai labai svarbus ir labai patinka. Romualda, nori paklausti? Taip, laba diena. Iš tikrųjų, aš su dideliu malonumu klausiausi, kaip kalbėjo jūs visi ir kaip kalbėjo ypač Erika, sakykim, apie tą kūrybiškumą, kurį įgavo dar pedagoginėme universitete. Ir aš asmeniškai esu astrofizikė, iš tikrųjų, iš visai kitos ryties, nors ten pas mane uždėtos dabar raidės temos, bet šiaip aš esu fizikė, bet specializuosiu aš astrofizikoje. Ir su malonumu prisimenu tas parodas, kurios buvo dar pedagoginėme universitete, koridoriuose, iš tikrųjų, visada jas aplankydavau ir tikrai su malonumu peržiūrėdavau ir sekiau buvusių studentų, pavyzdžiui, ten Ignas Dzedulionis buvo, Asta Kulikauskaitė, Romas Klyčius, aš visada sekdavau, kaip jiems sekasi mokykloje, kaip jie toliau su moksleivės bendradarbiauja. Ir kaip suprantu, iš universiteto jie išsinešė tą pačią svarbiausią idėją kiekvienam kūrėjui. Tai yra, jie išsinešė laisvę ir išsinešė kūrybiškumą. Taip kad tikrai labai džiaugiuosi, kad tas kūrybiškumas juose jumise yra ir aš manau, kad ir būsimi studentai tą laisvę ir kūrybiškumą išsineš ir puoselės toliau. Ačiū labai visiems. Dėkui. Už palinkėjimus galbūt dar kažkas turėtų klausimų. Jeigu ne, tai tada kviesime profesorę dailininkę Giedrę Riškutę, kuri irgi pasidalins savo patirtimi, bet pristatys tokius studijų dalykus, kas yra aktualu. Taip pat dar ko ruošiasi, norėčiau paminėti, kad vadovų švietimo akademijai Ševčenkos gatvė 31 yra galerija 2019, kur nuolat vyksta parodas, vis atsinaujinat ir tas parodas kuruoja būtent profesorė, kuri tikrai pakviečia labai įdomių žmonių. Ir tas parodas, kad žiūrėtume jų darbas. Giedrė, gal pati vienu sakiniu, kodėl pati pasirinkote šią profesiją ir ką duoda darbas su studentais, bei ką studentai atras šioje studijų programoje? Labą dieną, dar kartą. Didelis džiaugsmas matyti studentus mūsų ir absolventus. Visų nesurinksi, visi netilpsim, bet šį kartą yra patys geriausi. Nors visi mūsų studentai visada buvo patys geriausi. Iš tikrųjų ir kūrybingi, ir mandagus, ir net tokių ir žodžių apibūdint
gal ir pritrūksta. Nuoširdžių dėl to, kad pagiriamieji žodžiai tarsi tuštybė būtų kažkokia tai, o vat ta citata, vat visada norisi bendraujant su absolventais ir studentais prisiminti Adomo Mickevičiaus mintį. Mintis tokia, kad nėra mokytojui didesnės padėkos už jo mokinių darbus ir meilę. Na ir dabar aš gal vat tiesiog pristatyčiau mūsų programą trumpai. Pristatyčiau programą, nors yra visos mūsų lentelės, yra puslapyje mūsų universiteto. Ir tada pakalbėtumėm apie tai, kuo jinai patraukli ir kodėl mes visą laiką dar čia tęsiame mūsų šitą veiklą. Taip, va bus šitas. O prasmė yra tikrai didelė ir gili mūsų šito darbo, dėl to, kad mes mokomės ir visą gyvenimą mokomės ir mokome kaip mokyti kitus. Ir mokomės vieni iš kitų ir iš studentų. Studentai tokių stebuklų sukuria. Ir sako, va teorija, ne teorija dailiai, jinai yra tik tie, kad gal mokės skaityti paveikslą, nu nebent yra gal perspektyvos dėsniuose, jinai reikalinga, gilesnė ir konkreti. O dailės dalykos, jeigu mes taisyklės žinodami pagalės kurtume paveikslus, mes kurtume vien tik šedevrus. Ir jie visi būtų didžiausiuose pasaulio muziejuose, kovotų muziejai dėlių, bet iš tikrųjų yra viskas kitaip, gali taisyklę žinot, bet ne visada jos yra pritaikomos. Bet tapant ar piešiant, dažnai jos keičiasi. Pradėsiu taškais linijom, o užbaigsiu dėmėm. Pradėsiu šviesų, o užbaigsiu tamsiai. Nieko negalim taip jau, kai sakoma, nuspėti ir numatyti. Na, žinoma, titulinis puslapis, dažai, visada atrodo, nu taip, dailės pedagogika, dailė, visa tai yra labai gražu. Bet tenka ir rankas įsitepti, ir nuvalyti dažus, ir pakeisti savo mintį, ir taip toliau, ir taip toliau. Dailės pedagogikos programos visos nuostatos išdėstytos yra tinklalapyje Vytauto didžiojo universiteto, bet kad būtų truputį aiškiau, aš tokią parengiau medžiagą išdėstytą semestrais ir stojamojo egzamino vertinimą. Ir turbūt įdomesnė dalis bus, kaip mūsų studentai gyveno, kaip jie gyvena. Dabar studentai visais laikais yra studentai. Jie yra išradingi, jie yra kūrybingi, yra linksmi. Studijų darbai, vat studentų. Nuoseklumo aš čia nesiekiu, tiesiog parodau, kad mūsų programa yra judri, jinai nėra tokia stagnatiška, jinai judri. Labai priklauso nuo studentų grupės, nuo studentų siekių, nuo studentų požiūrio ir noro. Dėstytojai visada orientuojasi ir keičia programos
tam tikras dalis, skatina studentus būti kūrybingais. Nuo dėstytojo labai priklauso, nuo dėstytojo priklauso irgi kaip studentą paskatins, kaip jisai išdrys. Vienas ateina nesimokęs. Svarbu, kaip pasakyti, kaip ir studento, ir mokinio, ar vaiko, tiesiog negalima išgąsdinti. Ir sako, aš nemoku, o pasirodo moka Teresė. Ir labai kūrybinga, ir neatsiskleidė pirmam semestre, labai kūrybingai, labai darbšti. Margarita yra pažengusi, tikrai jinai savo darbais stebina mus visus ir studentai sako šiandien per paskaitą, sako, aš pavyčiau, aš noriu taip kaip Margarita dirbti. Čia mūsų baigiamieji darbai tokie, jie yra didelio formato šitie darbai, instaliacijos. Studentai dalyvauja įvairiose akcijose arba šiaip, vat, Užupyje labai su Užupio inkubatorium bendravo, Užupy vykdavo įvairios šventės, studentam tas patikdavo ir įsijungdavo su noru ir dalyvaudavo įvairiausiose renginiuose. Kiekvienas kursas studentų tiesiog pasitaikius progai dalyvauti kažkokiam tai projekte, irgi taip pat labai noriai dalyvaudavo ir buvo tas kursas studentų labai kūrybingas, tai visų jų darbai yra eksponuojami tam tikrose pastatuose konkrečiuose. Šitie trys vaikinai muzika domėjosi, jie grojo, jų darbai puošia Lietuvos televizijos pastato interjerą, šaunus vaikinai, dirba mokytojais, baigiamieji darbai, gynimas, temos įvairiausios. Mano, tuoj. Tarsi turėjo dar būti medžiagos, bet man tik šitiek duoda skaidrių rodį. Ir vėlgi, norint susipažinti su mūsų absolventų darbais, visada galima užsukti į universiteto pastatą, Švietimo akademijos pastatą. Ir antrame bei trečiame aukšte yra koridoriai pripildyti studentų darbais. Darbai gana įvairūs ir galima pamatyti, kuo mes užbaigiame savo 4 metų studiją. Tai būtų toks trumpas pristatymas, kad studentai yra visur studentai, kad gyvena jie ir linksmai, ir su rūpesčiais, yra labai atsakingi paskaitose, užsiėmimuose. Ir labai mielai dalyvauja edukaciniuose renginiuose, su Mažvydo biblioteka bendraujam. Ir kai mus pakviečia, mes visada su mielu noru sudalyvaujame jų programuose. Dabar norėčiau pasakyti, kad studentai pradeda nuo mažų užduočių, nedidelių formatų ir po truputį su kiekvienu semestru ir formatai didėja, ir užduotys gilėja, ir rengiam parodas, bendraujam ir su mokyklom, ir su parodų salėm, ir Seime. Įvairiausių tikrai yra buvę visokių ekspozicijų. Ir sulaukdavom visada labai padėkos iš visų organizacijų. Didelė paroda Amerikos ambasadoje buvo mūsų studentų, kuri
tikrai buvo gerai įvertinta ir to pasekoje aš galiu pasakyti, kadangi ta programa yra gyva ir mūsų du absolventai, dabar du žvaigždės tapybos srityje kylančios, ir Erika, ir Andrius, ir ne tik jie yra ir daugiau, bet ne visi nori būti menininkais, ne visi to siekia ir tai nėra privaloma. Bet yra kryptis tokia, būsi menininkas, žinosi, kaip mokinti savo mokinius. Lengviau ir įdomiau. Ir gyvenimas įdomesnis. Jeigu negalėsi didelių darbų tapyti, tapysi mažus. Negalėsi mažų, paišysi. Susirgęs visada gali ką nors veikti. Bloknotas rankose, tu paišai. Bet kaip mums gerai yra. Ir niekada nebūna nuobodu. Tai toks mūsų yra vat, tokia kryptis. Mūsų tikslas gyvenimą kurti gražesnį, įdomesnį. Ir kad tie mūsų nuostabūs studentai taptų puikiais mokytojais ir skleistų gėrį toliau. Tai tiek. Manau, kad va tiek, tokia būtų trumpa tokia apžvalga. Tikrai labai apžvalga, galbūt yra klausimas. Taip, ranka yra klausimas. Aš gal neklausimą, bet pastebėjimą norėčiau pasakyti, dėstė dabar, kai išnekėjo, tai prisiminiau, kad mūsų absoliučiai visi dėstytojai yra labai lankstus ir labai supratingi ir galima labai lengvai derinti ir darbą, ir studijas, ir praktiką, ir studijas. Tai vat labai norėčiau dėstytojom padėkoti, kad jūs tokie faini. Ačiū labai. Studentai nuostabūs. Ir dėstytojai turi gerėti, negali būti blogi, negali būti pikti. Nes studentai yra nuostabūs, studentai darbštus. Tai va, džiaugiamės. Ir esame laimingi, kad turime tokius studentus. Dar norėčiau paminėti tokius biurokratinius dalykus, bet kas yra aktualu, studijuojant, tai stipendijos, tai šiuo metu gauna į valstybės finansuojamą vietą įstoja studentų 300 eurų stipendiją kiekvieną mėnesį, taip pat gali gauti socialinę stipendiją, už mokslą skatinimą stipendiją, jeigu yra galimybių, būna ir dar įvairios mecenatų stipendijas, tai tikrai yra galimybių, kaip sakyti, susikoncentruoti į studijas, kaip sakau, nereikia šiandien galvoti, kaip išgyventi, nes mokyklos labai laukia, čia kaip tik prieš savaitę profesorių persiunčiu, kad Vilniaus rajono mokykla ieško, kitos mokyklos ieško dailės mokytojo, ten edukacinės veiklos, tai tikrai yra galimybė, kaip aš juokauju, kad nebereikia vakarais uždarbiauti bare, kur gali išgyventi iš tos profesijos. Taip pat Erasmus galimybės, vadovų skatina išvykti į tarptautinę praktiką tiek lituanistinį mokyklą, kur visame pasaulyje galima, tiek studijuoti Europos universitete, tai jūs gaunate stipendiją, tai tikrai galimybių pamatyti pasaulyje. Čia man labai patiko Erikos pasakymas, kad jos darbai keliauja per visą pasaulį ir kalba už ją ir pristato tiek ją, tiek Lietuvą, tai tikrai galimybių įstudijuojant tobulėti, aukti ir kaip sakyti, eiti link savo tikslą. Tai ar būtų dar klausimų? Jeigu ne, tai yra Katažina, prašau, ir Gabija rašo. Tai Katažina, klauskite tada. Labą vakarą. Aš gal neklausimą, bet jau sureflektuosiu irgi. Labai malonu buvo šiandien čia prisijungti, esu taip pat dailės krypties absolventė.
labai malonu buvo išgirsti, kad programa vis dar yra gyva. Buvo labai malonu prisiminti studijų laikus, nes ko gero dabar galiu drąsiai teikti, kad tai buvo geriausi mano gyvenimo laikai. Ir iš kiekvieno pasakymo, iš ir absolventų, ir dabartinių studentų girdėjau žodžius, kurie labai irgi buvo būdingi ir mano įvairiems laikotarpiams. Ir kai buvau studentė, tai pagalvojau, kad jeigu dalyvaučiau tokiam pat pristatymė, tai lygiai pasakyčiau tą patį apie dėstytojus, apie programos lankstumą ir apie kitus labai pozityvius ir gerus dalykus. Ir dabar kaip absolventė, irgi dirbu mokykloje, dailės mokytoja, tai visą tą patirtį, kokią gavau iš dėstytojų studijų metu, kadangi dar pasisekė ir vizualiuosius menus pabaigti magistrantūrą Lietuvos edukologijos universitete tuo metu. Tai tą visą patirtį iki dabar naudoja ir tai man labai labai padeda darbe. Tai dar kartą noriu pasakyti ačiū visiems dėstytams, universitetui ir linkiu, kad ir toliau viskas taip klestėtų, žydėtų ir būtų kuo daugiau tokių nuostabių studentų. Ačiū. Galiu įsiterpti. Noriu tiesiog papildyti Katažinos kalbą. Jinai pati to nepasakys, jos darbai puošia, daug darbų jos puošia mūsų Vytauto didžiojo universitetą ir abstrakcijos labai dideli formatai, jos magistriniai darbai ir ne tik magistriniai darbai, kurių pagrindą sudaro ovalios formos, visi šitos darbus žinom ir dažnai pro juos praeiname. Tai taip, ačiū, Katažina. Ir dar klausimas yra Gabijos, norėtų sužinoti plačiau apie stojamuosius, kaip viskas vyksta, tai čia gal jūs, Giedrė, galite papasakoti. Stojamieji egzaminai vyks nuotoliniu būdu. Kovo mėnesį pirmasis iš ankstinis stojamasis egzaminas. Studentai prisistatys, ne studentai, stojantieji, būsimieji studentai pristatys savo aplanką, jie atsiūs aplanką anksčiau, kad mes susipažintumėm komisijos nariai. Iki 15 darbų siūlom. Nuo 5 iki 15 darbų siūlom, kad aplanką sudarytų. Aplanką jie sudaro taip, kaip jiem atrodo geriausiai. Ar tai bus piešiniai, ar tai bus tapybos darbai, ar fotografijos. Čia jau priklauso nuo pačio autoriaus, kaip jisai, kuo išradingiau. Nu, yra. Ir dar savaime aišku, kad kiekvienas nori pristatyti tai, ką jisai moka geriausiai ar sugeba. Tai va būtų va toksai. Na ir vyksta pokalbis su komisijos nariais. Kalbamės, jau tokią patirtį turim. Praeitų metų stojamuosiuose egzaminuose ir motyvacinis testas, ar ne, tai jis jau ne mūsų yra motyvacinis testas. Reikėtų užsiregistruoti lamoj sistemai prieš būtent stojamuosius, pasirinkti datą. Nežinau, kaip šiemet vyks, bet greičiausia, kad irgi nuotoliniu būdu, nes pasiteisino. Tai jums reikėtų ten tiesiog atsakyti, kodėl jūs renkate šią profesiją, kodėl norint būti mokytoja, apie save papasakoti, savo veiklą. Tikrai nėra baisu ir tą jums reikia gauti teigiamą įvertinimą, kad jūs galėtumėte studijuoti valstybės finansuojamoje vietoje. Tai tikrai patarčiau, kad nepraleisti užsiregistruoti, kas laiką tas išlaiko. Ten tikrai toks yra pokalbis, kaip sakau, savo parodyti motivaciją. Nes be motyvacinio testo, jisai yra privalomas, be motyvacinio testo nebus vertinama visa suma balų.
ir stojantysis negalės pretenduoti į studijų vietą, ar ne? Taip, tik tai galės stoti į valstybės nefinansuojamą vietą. Dar norėčiau priminti, kad irgi gausite kvietimą laišką prisijungti prie parengiamųjų lietuvių kalbos kursų, kur dėstytojai mūsų skaito paskaitas, jūs galėsit pasiruošti egzaminui, nes matau, kad yra nuskambėjęs du irgi privalomas lietuvių kalbos valstybinis egzaminas, bei kas nesikartojantis dalykas. Tai tikrai yra galimybių, kad mūsų universitetas padeda pasiruošti tiek stojamiesiems egzaminus, nes jūs galite parašyti profesoriui laišką, tikrai bus atsakyta, be man parašykite. Visada, visada. Ar da būtų klausimų? Jeigu ne, tai dėkui labai už pristatymus, už savo patirčių pasidalinimą ir kaip linkėčiau, kad skleisti tiek pedagoginiam savo kompetencijam žiniomis, tiek į savo darbais garsinti tiek universitetą, tiek Lietuvą. Ir labai smagu, kai absolventai, studentai susitinka šį ketvirtą, bet tikėkimės, kad pavasarį galėsim pakviesti į parodą, kur galės absolventai, studentai kartu gyvai susitikti. Tai dėkui labai visiems ir gero vakaro. Ačiū labai. Ačiū, kad pakvietėt viso. Ačiū.